Na tai ką, sveiki žiūrovai. Sveiki, sveiki. Kaip matot, sėdėm šį kartą ne prie vandens, sėdėm kambarį. Ofisiukė. Pasikvietė irgi į ofisą. Ne, iš tikrųjų grįžom ką tik tais iš tokios parduotuvės ir kiek matot, prisivežėm daug prekių. Šiais metais pradėsim dirbti su nauju brandu, tai yra su Kolmiku. Ir tai yra italų brandas ir visą šitą reikalą matysite mūsų filmuose ateityje. Tiek meškerės, tiek valus, dėžių, tašių, kibirų, daug visokių smulkmenų, valų, ko čia dar, kabliukų ir taip toliau. Ritės, žodžiu, meškerės, nu čia... Taip, aišku, šita laida tokia, visi nori žvejybos, bet mes norim parodyti, ką mes užsisakėm, kodėl užsisakėm, trumpai prabėgti pro visą... Pro visą šitas prekes, kaip sakoma, ir aišku, jau paskui po testų pasakysim, ar tai yra gerai ar ne. Nes šiais metais mes sugalvojom ką? Irgi mes šitai pagalvojom ir su Edvardu. Atrodysim ir kas gerai, ir kas blogai. Jo. Praeitais metais buvo kaip? Mes į eterį išleisdavom daiktus, tik tai, kurie mums patikdo arba pasiteisino. Daugiau, kurie dirbo geriau, kad ir tie patys jaukai. Tai žodžiu, daugiau rodėm tą, kas... Nu, mes daugiau dirbom atmetimo būdu, ne? Taip jo. Sakant, ta prasme, buvo tikrai fideriu, man nepatiko ir tiesiog jisai neišvydo filmo, jisai nebuvo parodytas žmonėm, nes, ką žinau, galvoju, man netinka, tai ir kitiems, žinai, netiks, bet realiai. Po apklausos pastebėjom, kad žmonės nori matyti ir gerą, ir blogą. Teisingai. Tai tam ir esmė, kad žmonės nori, pasirodo, nes ir jie nenori suklysti, taip kaip, pavyzdžiui, ir mes gal suklydom. O, nu, neklysančių, aš manau, nėra šitoj vietoj. Kągi, mes išsirinkom daiktus, sakykime, rinkomės tiek Marius, tiek Edva, stengiamės rinktis kuo didesnį asortimentą ir skirtingus. Sakykime, dėl to, kad kuo daugiau jų išbandyti ir jums parodyti. Bet, pavyzdžiui, aš jau dvi didelės tašės savo, kadangi daug ten, kad tilptų visi tik tai važiuoja žvybą paros, tarkim, kaip pavyzdys, tai kad tilptų ir rūbai, ir visi kiti daiktai, kurie reikalingi, tai parai visai, sakykim. Orientuojasi daugiau į karpį ir tau tu daug daiktų. Jo, tai čia vat, nu, matot, aš beveik tilpčiau į tą tašę. Pusė keulės, vieną žodžią. Ir matosi, ta pati yra pačia jau, va, žiūrint, gumuota. Čia vat sutvirtinimai yra, žodžiu, manau, kad bus labai tikrai smagas. Supratau, patenkintas su jom, nes tilps tikrai dvi tašės. Jo, internete yra viena pasižiūrėti, bet pačiupinėjom, tai tikrai yra štruktukai, gan tikrai kokybiškai padaryta, žodžiu, patenkintas. Aš pasirinkau mažesnį šiek tiek tašę, čia joks jokais, bet pasiimiu mažą tašytę, vat Kanzas 100, bet su tikslu tuo, kad aš šėdėsiu visus mažus daiktus, tai yra... Žirklutės, dėžutės, paskui visokius valiukus. Nu, aš noriu smulkmenų tašyti, mano bus, ir čia labai daug visokių. Nu, tikrai bus patogu. Jo, puikiai. Vienoje vietoje. Žiūrėk, pagal didumą, viskas va, susidės, labai gerai. Čia labai daug skyrelių visokių yra, atrodo, nei mažytė, bet žiauriai daug čia visko yra. Ir čia vat atsidaro, ir čia atsidaro, čia yra perskyrimai, atrodo, nei tokia maža. Ir čia galima panaudoti, aš įsivaizduoju, tikrai nemažai gyvenimo atveju. Tai net ir telefoną ir piniginės, viskas susidės į vieną. Tai... Ne, tokia perpetyva, reguliuojasi. Žodžiu, tiks ir į palangą, galėsi teit Basanavičiaus gatvė, bus gerai. Gerai, toliau, kas toliau? Na, čia labai geri dalykai. Čia mano atmažiukai, vėlgi. Aš didesnį pasiėmiau, bet kas mums patinka, kad tai yra Eva tašytės, kurios nepralyjamos. Taip. Plius vaizdas. Matai, ką tu turi tašį po ranką, nes būna labai dažno atveju, kad kur kažkur turėjau, va, sudėta, įdėta ir dar valandą ieškai nerandėjau, o čia viskas vienoje vietoj. Aš tai pasiėmiau grinai, susidėsiu vafteriukus, boiliukus, Marius tai pasiėmė įvairiaus dydžio. Aš pasiėmiau mažesnių, bet aš pasiėmiau, kad aš vieną noriu susidėti tiesiog powerbankus ir taip toliau ir mikrofonus, nes mes laidas, kai filmuojam, aš noriu jas apsaugoti. Tai va, tokie mažiukai dalykėliai. Aišku, galima čia ir šveibinius dalykus, kad ir kokius valus ar kažką. Nu, vat, visokie kibiriukai, kuriuos praktiškai gali prisipilti vandens, ten, sakykim, kas gaudo žuvelytės, vat, mažas, telpa, užsisega. Nu, kokiam ešeriu, jeigu ant mailiaus, tai labai gerai. Jo. Šitą aš tai realiai, sakau, jėmiau žiemai, tai... nebūtinai žiemai, bet seliavom. Arba seliavai, arba stintai. O. Nes nu patogu, susidėjau. Nesitaško, užsidėjau, viskas.
Bet tiks, aišku, kur vasara čia, jeigu tu eisi kaip ant mailiaus ar ant kažko, tai čia geras daiktas. Tikrai. Jo, toliau... kibirai yra, kibirų mes ėmėm 25 litrų, aš pavyzdžiui, pasiėmėjau, yra ir mažesnių, ir didesnių asortimentas tikrai Edvo yra pas jūs. Jis 18 pasiėmė. Iš tik tai keliamės dabar pas Edvardą ir pasižiūrim, ką Edvardas pasiėmė iš tašių, o mes einam prie gal prie meškerių. Pasiruošim biškį meškerėm, parodysim, ką įsigėjom. Sveiki, draugai. Tai ruoškit tas meškerės, bus įdomu pažiūrėti, ką jūs ten įsirinkot. Na, o dėl tašių dėžučių, tai tuoj pakalbėsiu ir aš. Ir tik tais norėjau pradžioj pakalbėti ir dasidėti prie įžangos kolegų, dėl ko mes tokius unboxingus sugalvojom daryti. Ogi todėl, kad susidarėm visi turbūt su tokia problema, kai renkamės daiktus, ruošiamės naujam sezonui, norim kažką atsinaujinti, kažką nusipirkti. Ir žiūrim internetinės parduotuvės, kaip pavyzdžiui Lucky Tackle internetinę parduotuvę, arba katalogus vartom ir matom daiktą jį nupieštą, o kaip jis į realybėje atrodo, nežino, nusipirkė, atvažiuoja ir užsisakėjai ten, tarkim, tašė didelio, o atvažiuoja tokia mažytė. Nu, aišku, jokauju, taip gal nebūna, bet kaip pavyzdys. Tai šitokie unboxingai, tai jie ir parodo, vat, rankuose mes parodom jum daiktus, ką mes išsirinkom ir galbūt tie daiktai jum patiks ir taip pat norėsite įsigyti ir jau žinosite, kokio dydžio, kaip jie atrodo, kiek kišenio ar skyrių ir taip toliau jie turi. Tai ką ir važiuojam turbūt, tai pasakojo ten apie didelės tas kuprinės visokias, tai aš pasiėmiau taip kukliai, tokią mažytę. Dėl ko aš tokią pasiėmiau, nes galvoju, kur man susidėti rytas. Aišku, gal būna ir specialių dėklų, bet aš man patiko kažkaip šita. Sakau, vis tiek turičių, aš čia kokias keturias tikrai sutalpinsiu, manau. Galbūt valą susidėsiu čia arba atsarginius būgnelius. Taip pat čia turi dar papildomų skyrių. Čia galbūt valą susidėsiu ar būgnelius. Nu va, tokia tašytė. O pavyzdžiui, jeigu jūs, tarkim, ieškot kažką panašaus, galbūt jūs norit eiti tiesiog įsidėti kelius daiktus, nu, kokį sumuštinį, plūdelių ar šeriklėlių ir, kaip sakant, pasimti, va, simetėjant. Taip, meškerę pasiėmė ir eini žvejot. Tai va, jinai puikiai tam tinka. Toliau, galima pavadėlius rištis didelėse pavadėlinėse, kaip aš turiu, arba va, tokiuose mažytėse, kompaktiškose, 11 špulių. Nu, tikrai daug čia pavadėlių gali prisirišti. O Jėzau, čia metams į priekį. Aišku, jeigu sportą dalyvauju, tai gal ir neužteks. Bet tikrai kompaktiškai čia galima užsikišti pavadinimus, rašyti, tarkim, upėm ir panašiai. Nu, va, toksai, va, visai fainas dalykas. Toliau atvažiuoji, pavyzdžiui, skirvytę. Šlaitas, nužulnus. Arba atvažiuoji kažkokią perspektyvę vietą, skardis. Nu, gali žvejuot, nori įsimaišyti jaukus, nu, neina to vandens pasiekti, arba gali kristi, išsimaudyti, nu, žodžiu, yra problema. Tai tam dalykui yra sukurti kibirėliai, užsikabinė, va, kiek nori, čia yra daug to virvės, savo įsimetėjai, su virvė išsitraukėjai, turi vandens. Tai tikrai patogus dalykas, pavyzdžiui, galima išsitraukti, pasidėti, rankom nusiplauti, pasistatyti. Jeigu pamiršot kibirą namyje, galima ir jauką išsimaišyti greitai, tai tikrai va, toksai galima daug kur jį panaudoti. Susispaudžia jisai ir kažkur įkišai, tai super dalykas. Toliau, dėžutės. Visi norim, kad nu, daiktai nesimėtytų ir būtų patogiai viskas sudėta, aiškiai, tai tam užmačiau ir pasiėmiau pas Kolmeką, yra superinės dėžutės, kurios tikrai padės jum palaikyti tvarką. Pavyzdžiui, šitas komplektas, tai yra daug komplektų, įvairiausių, ten tikrai pagal kiekvienas pagal save rasit.
Ir va, pirmas komplektas ir man jis tiko vien dėl to, kad pirma, šitą panaudoju jaukui, o šitą panaudosiu visokiom pavadėliom, tiem rišti visokie ten kabliukam, va, kabliukus galima susidėti. Aišku, čia va, kaip pavyzdys, pavadėliom rišti valus, tarkim, nu, čia ne tie valai, bet nesvarbu. Va, čia pavadėliniai. Nu, va, ir čia va, gali susidėti, pasidėjai ant stalo ir viskas po ranka. Nori kabliuką, jeigu ten, tarkim, baigėsi tavo kabliukai, čiuksius ir išai, nu, esmė, kad viskas po ranka ir dar kas, va, permatomas dangtis, matomas, super. Pažiūrėjai, va, kas čia yra sudėta ir žinai, kur jį nešt, kur jį dėti. Tai va, tikrai labai patogu, o čia jaukui. Toliau dar yra mažesnių. Irgi permatoma. Va, tokie kompaktiški, čia irgi kažką galima susidėti. Galbūt čia ryklų skirtingų rūšių ir taip toliau. Tai va, dar kas labai man patiko ir tikrai duodu kolnukui 10, tai kad jos yra nesuspaustus. Va, ištraukiai iš dėžės, padėjai ant stalo ir naudoji. Nu, tikrai super, jos nu, tikrai tvirtos, kai kiti gamintojai kažkaip suspaustas tokias atsiunčia ir panašiai, tai čia vat yra tikrai super padaryta ir man labai patiko. Toliau reikia maišyti jauką. Aš visada su užkietus kibirus, kiti naudoja minkštus, bet nežinau, man patinka kibirai ir pirmas, toksai vat, matot, labai tikrai storos pasmasės, dangtis tukšt ir viskas. Rankinos irgi labai tvirtos, čia nežinau, jau amžinos turbūt. Rankinos, storos, tikrai plasmasės nepagailėta. Tai va. Nu ką, apžvilgiau, tai ką jūs? Draugai, ten pasiruošit meškerės, gal pakalbėsit, kol aš pasiruošiu savasis? Aš rinkausi daugiau karpiams, kadangi daugiau aš metod feederių žvejoju. Ir, sakykime, ėmiau 3 kotelius. Jie yra labai lengvi ir, sakykime, daugiau žiūrėjau į artimas distancijas. Tai mažesniem vandens telkiniam, sakykime, kur užmetimas 30-40 metrų, kur nereikia daug jėgos, bet užtat kad būtų malonus rankoj. Dabar aš jų gal nepakuosiu, mes vis apie juos tai rodysim žvejybose. Tai vis tiek mes ir testus darysim. Mes jo, bet ką aš galiu pasakyti, blanko plonumas, lengvumas, jeigu vaikui parodžiau, nu, žvejojosi ten su savo fideriukais, sakykime, vaikiškais, ir daviau, ir akis, ta prasme, paklausiu, nu kaip akis, tiesiog išsipūtė viskas. Tai daug ką pasako tikrai. Lengvumas, nu, aišku, žiūrėsim, kaip dirbs su žuvim, nebandėm, tai viską... Nežinau, man patiko labai tavo, nu, buvom mes. Parodoj, kaip buvom, taip. Kaip prakretė, labai taip jautriai sureaguoja, bet sakau, daugiau neįsiplėskim, daugiau pamatysim žvybose, kaip žuvį laiko papasakosim, tada kaip metą. Net padarysim mes galaidą, iš tikrųjų, grįvą testą pabandysim. Mano meškerės yra 2, bet viena tai yra... iki 150 gramų užmetimas, 3,90 ilgio, čia grinai pasiėmiau skirvytį. Didesniem vandens telkiniam. Nu, čia bus ir tolimiem metimam gerai ir dideliam svorį. Čia, nu, srauniom upėm, kaip sakyt, aš pasiėmiau vieną. O kitą pasiėmiau ir stovinčiam vandeniui. Ir čia yra iš tos pačios serijos, kaip Virgiaus, premrašas, tik pasira premraš karp, o pas mane premraš feeder. Tai čia grinas feederis, kaip sakoma. Tai aš pasiėmiau... O gal žiobrių važiuosim, kišiam gramų užmetimas, nu, kur nedidelė srovė baisiai. Pabandysim, gal perklausim, iškai pažiūrėsim, ar čia įmanoma, manau, viskas bus galima. Tai viską rodysim, taip kaip va. Ir minėjom. Tiek, o dabar ką? Ai. Dar, va, gal prie tų pačių meškerių pasiėmiau, ir visi pasiėmėm tiksliau. Ai, va šituos. Jo, graipšto kotai. Edvardas pasiėmė, graipšto kotai. Labai, labai žiauriai lengvai. Lengvumas neišpasakytas, berods 185 gramai, man atrodo, 4 metrai 10 ilgis. Tai, žodžiu, čia ir mėgėjam, ir profesionalam. Vat yra sustiprinti anglies pluošto spiralę, kotai, tai tikrai laikys tvirti. Čia, nu, jis toks daugiau, nu, tai profesionalią klasę eina, bet
Bet vertas, aš įsivaizduoju iš to reikalo. Na, aišku, gale sezono bus aiškiau. Jo, matysim. Trys žmonės testuosim, tai gal, jeigu lošnetyčia ar kažkas atsisuks ar neveiks, irgi pasakysim. Edvardas irgi pasiėmė kotus, tai dabar paklausykit, ką jisai šneka, nes gal mes atsibaustam. Pat... Ten daugiau jo, fideriui. Jisai daugiau pasakys, nes jisai fiderinę pusę daugiau žiūrėjo, tai kas esu daugiau fideristai, tai va. Pažiūrim, ką Edvardas šneka. Nu ką, ant stalo turim du kotus. Fiderius, vieną sunkiai artileriją ir kitą lengvą. Tai pabandymai pasiėmiau, nu, tai yra ta pati serija, tai Mirage 31, tiek vienas, tiek kitas, bet jis skirti skirtingiam, kaip sakoma, žvejybos būdam. Tai pirmas kotukas, kuris jau metė svorius, tempė žuvį ir jau apžuvintas, kaip sakant, smirdi žuvim. Tai tikrai patiko, liaunas, blankas, meta gerai ir, kaip sakant, jis yra, vadinasi, still water, tipo skirtas stovinčiam vandeniui, bet žvejojo upėje. Upės srovė tikrai buvo nedidelė ir nelinkė, bet mažau, manau, kad su ir su srovė tikrai jisai dorosis gerai ir išbandysim tai ateityje. Taip, užmetimas 70 gramų, 360 ilgį pasiėmiau. Yra to pačio ilgio ir mažesnių gramatūrų, kam įdomu. Tikrai, vat blankas, tai už mano mažąjį pirštą tikrai neplonesnis. Ir svoris jo 200 gramų. Tikrai lengvas kotas, priekinis žiedas irgi toks nemažas padarytas. Tai tikrai liuks paliko gerus įspūdžius žvejyboje. Turi tris viršūnėlės komplekte, dėklas. Ir toliau šitas monstras, šito dar nebandžiau. Daug kažkas sakysite, tai karpinis kotas, nes kotas rankena yra visiškai į karpinių kotų panaši. Tai nežinau, kodėl taip sugalvojo kolmikas padaryti šį kotą, bet šitas kotas yra skirtas tolimiem metimam. Tolimiem ir sunkiom šeryklom. Šitas kotas meta iki 190 gramų. Yra dar antras kotas, kuris meta virš 200 gramų. Nu, kol kas pasiėmiau truputį tokį mažesnio testo. 390 ilgio. Ir tikrai jis jau yra padarytas, kad vat jau pasimt ir švitint gerai jau. Ir pats kotas sveria 208 gramų. Nu, tai tikrai nepasakyčiau, kad sunkus, tikrai lengvas kotas, kaip metantis 190 gramų šeryklas. Manau, galima ir 200 švitinti. Tai tikrai vat srauniom upėm, mūsų skirvytėj, čia pats gazas bus. Ir nežinau kodėl, bet kotas komplektuojamas su dviem viršūnėm, bet medium ir heavy. Tai nežinau, dėl ko gamintojas tik tais dvi viršūnės duoda. Čia gal truputį tokį minusiuką duočiau, bet manau nieko blogo. Pabandysim, gal užteks ir dviejų. Galbūt jos nelūštinčios. Tai va, tikrai išbandysim šitą kotą. Galbūt pamėtysim tikrai didelius svorius. Pažiūrėsim, kiek toli metą. Tai čia bus viskas žvejybose. Tai va, apie kotus tiek. Bandysim viską žvejyboje. Ir tiesa, vyrukai, jūs ten pliurpėt, viską pliurpėt, bet kiek žinau, dar ten kažką praleidėm nesat. Ir kažkokį dėkliuką liktai meškerėm, stoviuką ir kur rankas nusišluostyt, šitos dalykus kažkaip praleidot. Gal dabar papasakosit? Dar vienas dalykas iš tašių, pamiršau. Virgis pasiėmė dėklą, bet dar netėjo, kažkur pasiėmė tie meškerių. Aš pasiėmėm savo tokius čiokoliukus. Meškerį įdėt dar pastiprint. Į telpą dvi tikrai. Jo. Daugiau čia grūst nereikia, bet nu, man visai patinka, kainis. Nes aš vietą taupau tokie dalykai. Gal kažkam irgi patiks. Štrauktukai normalus, tiesiog pastiprint nu medžiaga, neužims daug vietos, nereiks dėklo. Tai aš kodėl, va, ko man pritrūko, tai rankinas.
Kažkaip čia minusiukas kažkas. Bet žiūrėjau, kad buvo vienam. Nu, gal ne tą išsirinkau, nu nieko, užsisakysim dar vieną. Žodžiu, vieną vakarą paaukosi ir prisitvirtinsi rankiną. Arba paprašysim žmonos prisiūs. Esmė būtų labai patogu nešti, žinai. O dabar, nu ką, bet jeigu kažkur eina žvejot, va, kibiriukas, tokį pasiėmėt, nu, man kaip faina. Ir šiaip namie gerai susidėt tvarkingai. Tuo, ką ir sakiau, va, žiūrėk, du fideriai, dar ir graipšto kotus šalimai. Čia, sakykim, tuo atveju, jeigu, nu, sakykim, taupom automobilį vietą, ir reikia kažkur, nu, ir, tiesiog meškerytės dar kažko. Taip įdedi, nu, tris daiktus nepatogu gal nešta, ne? O čia, žiūrėk, pasiėmė ir nešiesi. Nu, ką žinau, man tai taip labai patogu. Gal čia kažkas sakys... Ati, žiūrėk, dar, sakykim, mažesnė tašytė kažkokia, ir ritelė įsidėjo į dzikučios liekučio tai ir anė. Tai va, įsimėsiu į savo, žinai, ir bus, valio, va dar greitai, stiek po ranka pakliuvo. Pasiimiau rankšlausti, čia tikrai ar fideris, ar plūdė, ar su kostimo. Ar kad ir žiemą gaudot baltą žuvį. O, yra toks, sakoma, iš vidaus matai, kad nesušlaptų, neperšlaptų. Taip, ir va, užsidėjot, žiūrėkit, patogumas, pagavom kažką, rankytės valom, žuvaujom ir viskas. Nereikia, nes patogi rankšlausti, tik mėtas, kur nors ant kibiro nepatogu, tai tikrai... Šitą daiktą tai čia rekomenduojam visiems, nes žiauriai geras dalykas. Juoda spalva, nelabai čia įsitirlios. Realiai, labai geras. Skalt, manau, irgi patogus bus dalykas. Labai dažnu atveju daug kas ir pamiršta plomai rankšluostuką. Tai čia, va, jeigu toks dalykas yra, tai gelbėja. Tikrai, aš paskutinį žybą nuvažiavau ir neturėjau. Tai labai nemalau, valais į kelnes. Nu, tai taip, tai va, čia yra žiauriai reikia, nes nu, tikrai geras dalykas. Ką dar? Mes dabar čia kavos biškį užsisakėm, tai laukiam, va, patrauksim biškį. Va, stovas dar yra, ne? Irgis, va, užsisakė stovelį, tai trikovai. Ėmiau jį su tikslu, kad, sakykim... Upėje, ne kažkur. Jo, ir upė, kad, sakykim, ir tam pačiam išvažiuoju su vaiku, va, prie... į kažkokius karpių tvenkinukus. Labai patogu, greitai, ras ir viskas. Taip, išsiskirdai, pasistatėjai. Dvi, tris, žinai, į skirtingus kampus sumėtėjai. Kėdutė ir sėdi. Viskas gerai. Arba ir šiaip at, kokios varžybos, jeigu tai tu gali tiesiog meškeres atsiremti savo pasiruošt tokį, kaip jūs gaudai, žinai. Praktiškas, gerai, praktiškas gerai. Daiktas, tikrai. Geras daiktas. Ką dar pasiėmiau, tai vadinamą mikserį, jaukams maišyti. Bet čia didelį paėmėjau. Čia gerą paėmėjau, nu tai kiberas, matai. Sakykim, man patiko, yra... praeitą sezoną pradėjau gaudyti fiderį upėj. Ta prasme, aš gaudydavau daugiau metodų dugninėm. Ežeruose, o dabar pradėjom upėje, nu tai norim jau paduot daugiau. Gera gala tokia. Nu, didelis geras. Jau, žiūrėk, ir čia užstiprinta galą dar užvirintas, matai. Tai va, nusipirkam, aišku, reikalinga drėlė šitam reikalui. Pramaišom ir žvejojam. Vis gerai. Dar, vat, mano rankos yra toks dalykas, ne labai populiarus gal tarp žvejų, bet labai iš tikrųjų geras ir reikalingas, tai yra kuoliukai. Tai yra virvė 4 metrų ilgio ir matavimo kuliukų. Juos įsmeigiam, kažkada realybėj parodysim iš tikrųjų. Man labai patiko, va, kad čia yra paminkštinimai, jie yra priklijuoti, ne? Ir žiauriai bus patogu smeigti. Ir kitas dalykas, kai jie stovės, čia labai bus patogu vyniot valą. O čia, žiūrėkit, ne plastikas, ne metalas, čia yra... PVA vadinama šita. Tai kas labai gerai valui. Taip, nepakenks valui, nes... Nu, atsimenam kuoliukų, visi sako, kas čia tokio, nekam čia pirkti, tuos kuoliukus susidėsim, bet vis tiek kabinasi, tai pažydė kažkur. Tai geras dalykėlis. Tarp kitko, vat ir meškerių laikiklis, pava, negadina meškerių. Ne plastikas, nes kai būna plastikinis, jo, būna nu vis tiek iš... Tai va. Čia lygiai tas pat, vat irgi, pava. O čia, dar ką pasakyt, kam jie reikalingi, kas gal ne visi supranta, tai įsismeigiam kuoliukus, yra tarpas atstumas 4 metrai. Ir mes, pavyzdžiui, užsimėtėme metimą, ne kažkokį, ir mums užkibo žuvis. Dedamės antritės klipsą, vat kaip tik ir perėsim antričių, išsitraukiam ir tada ant kuoliukų atsimatuojam. Vienas tas užėjimas 4 metrai, 4, 4, žinom atstumą. Pasidauginam kartus iš kaip sakoma, iš metrų ir turim atstumą, kur jums kibo. Viskas aišku. Gali draugai pasakyti iš karto, kaip atsimatuo 46, nes tenai žuvis. Tai va, kuoliukai reikalingis, jeigu čia diperių kokių nenaudojat ir taip toliau. Nu ką, kotus turim, reikia dabar jiems ryčių. Rytės irgi yra. Tai pirmą pradėsiu nuo
prototipinės sritės, kurią gavom iš Kolmiko, buvo specialiai mum atsusta išbandyti. Tai pradėsiu nuo to, kad dabar yra, kaip sakant, kotas turi priveržimą. Tai čia padarė antraip, kad prie koto ritę priveržt, vat, padarė tokį, vat, nežinau kaip čia pavadinti jį, šrūbą kažkokį, tai, nu, žodžiu, turbūt bus gerai, pabandysim žvejybose. Taip, toliau, nežinau, pusę valandas ieškau, kaip čia valą pririšt, kad ten va suviniot, vat, viduj. Nelabai dar išsiaiškinau, gal pro čia kažkaip reikia, nu, žodžiu, nesvarbu, išsiaiškinsim. Ir čia kažkaip susukus tą valą viduj, čia per kažkurią skylę išlenda, žodžiu, jisai eina ten, čia nežinau. Nu, žodžiu, čia dar išsiaiškinsim. Kad greičiau susukt valą, tai nežinau, čia gan gerai sukas, golių gal, goliai neblogi, man atrodo tokie, visai lengvai sukas iš tikrųjų. Tai va, bandysim žvejybose, kaip čia gausis, dar maišelis va toks permatomas, jau matysis iš tolo, kad su afigena ryte ateinam, tai gerai, užtenka čia pajokavau, tai dabar rimtai. O jeigu rimtai, tai dvi ritikes pasiėmiau. Būtent tiem kotam, viskas čia normaliai, geros mėsmalės irgi. Rankinėlė va prisisuka šitaip, labai patogus dalykas. Šitą ritikę pasiėmiau tam long distance'ui. Jinai yra didelė, pavyzdžiui, palyginus su šita, tai va šita visa ritė, vos ne visa šitos ritės korpusas. Abi jos yra 5000. Ir šitos perdavimas yra 4,6. Jo, 4,6 prie vieno, tai reiškia, kad jinai yra stipresnė ir tikrai, nu, gali tempti svorius jau tada didesnius. Antras būgnelis seklus. Ir tiek abudu būgneliai turi du klipsus, tiek tas, tiek tas. Ir šitas yra seklus, tas gilesnis. Dar vat kas man patiko, kad vat solidolo tikrai matos pritepta, tikrai paruoštos, suteptos ir gražu žiūrėti net. Toliau šitą rytelę aš jau bandžiau. Apie ją daug nepasakosiu, bet tikrai gera ryte. Gerai tempia. Du klipsai. Kloja valą labai gražiai. Mat, valas jau suviniotas, tikrai vadailiai suvinioja. Tai va. Viskas gražu, dailu. Daug aš nepasakosiu, nes Marius pasiėmė taip pat tokią pat ritės. Dvi liktai, tik jis 4000 liktai pasiėmė. Tai va, jisai papasakos daugiau, ką jisai mano apie ją. 10 plus 1 golius, tai va, abi dvi ritės po 11 golių. Ką, žiūrėsim, kaip jos dirbs. Kaip jos dirbs prie vandens. Tai ką, užuodžiu kavą kažkaip ten pasvyrus. Jau toks kvapelis kavos pasklido. Kaži, ką jie ten vyrai dirba. Jaučiu, besukinėdami rytes ant miego patraukia, ne? Tai nuėjot kavos. Filmas biškį užsitėsi, tai va, praaukom. Kavytės, arbatytės. Labai nečiapsiek į kamerą, žinai. Nieko, nieko. Eisim prie ryčių. Esmė, va, užsisakiau rytes, dvi tokias. Skaidėk. 4000, tai grinai feederiui, užsisakiau. Ir bandit 500. Čia mažytė tokia, nu, čia taip jau gavosi. Esmė dabar, užsisakiau feederiui ir tam pačiam ir karpiai tiks. Niekur jos buvau nečiapinėjęs, tai va dabar va, pirmas krikštas man šitos rytės. Kas man patinka, jo aš jau pasakau. Matosi, kad sudėti tikrai geri guliai. Nes labai sklandžiai, fainai sukasi. Kitas dalykas, girdėjau, kad ale yra liuftai. Kas yra liuftas, tai yra, žiūrėkit, va, rankinėlės toks kibėjimas, paskui išrašyjas bendras kibėjimas. Tai to šito kažkas nėra. Dar jaučiasi, ne? Šiek tiek yra, o bet... O čia nėra iš vis. O čia, nu, tai. O čia šiek tiek yra, bet čia daugiau gal spiningis tam tas aktualu. Mum čia, jeigu audant feederiu, tai čia yra... O čia biški juda rankinėlė, matai? Nu, aišku, čia ir kaina jos čia yra pigesnė. Kas dar gerai prie šitos rytės, kad jį yra du klipsai ant būgnelio. Galite iš arčiau parodyti. Va, tai yra klipsai du.
Tai bus labai patogu, nereiks ant vieno klipso privyniot valą ten 10. Tai klipsai, gal kas nors nežino, kas tai yra klipsai, tai nu, atstumui. Meti 30 metrų užsiklipsuoja, meti 40 užsiklipsuoja. Tai jau ten viena pusė. Kitas dar kas dalykas, gerai, kad šitą rytę turi būgnelį, labai nebrangų atsarginį būgnelį, galit nusipirkti. Tai aš pirkau su mintim, kad dvi tokios bus rytės. Ant vienų būgnelį susivyniosiu 5 valandą, kitų susivyniosiu monkę. Tai mano varysim karpių į tenkinius, kur negalima pinto, o su pinteku, nežinau, daugiau ežere man ar bupiai, man daugiau patinka pintekas. Nu, bet tai va, tai nereiks man 4 ryčių. Būgnelį pasiekyti ir viskas. Užsidėjau ir viskas, ir va, nereikia mokėti 100 už 15, keičiamės, kuo puikiausiai. Ekonomija. Tai, nu ką, ir visas stalas smulkmenų. Tai kaip be valo, kaip be kabliuko, ne ir... Sakė, žuvis be kabliuko nepagausi. Ne, niekai. Reikia gabumų labai turėti didelių. Tai va, irgi, matau, prisisakęs, aš paklausysiu dabar irgi. Naudosiu tikrai patikrintas ir iš atsiliepimų, ir jau dabar dar nebuvau gavęs į grupę pas save įmečių, tai žmonės rašo, kad tikrai naudoja ir naudos. Feeder Pro, tai tikrai patikimas išbandytas valas, stiprus, jisai netgi linksta link pintuko. Nu, jo, aš skaičiau atsiliepimus, kad link pinto valo labai mažai tamprumo turiu, tai daugelį žvejybų bus gerai iš tikrųjų. Po to sumesim nuorodas į komentarus, kur kas, kur mes įimam, kur jūs galite įsigyti. Žodžiu, aš pasiėmėjau 0,23, bet yra diametrų skirtingų. Vat 0,23 laiko 7,3. Oi, tai čia daug. Tai čia realiai su apsidraudimu parašyta, tai gali būti ir... O matau dar kažkokių ten prisidėjęs valiukų pavadėlėm. Čia pasiėmėjau pavadėlėm. Nebandęs, nežinau, bet atsiliepimus jau girdėjau, kad tikrai irgi geri valai. Ir aš tokį pasiėmiau. Kokią diametrą paėmėjau tu? Aš pasiėmiau 0,20. Abu dainu. Va, yra pas mane. Pas mane yra 0,2. Tai čia karpiam daugiau mes taikysim. Ir paėmėjau dar 0,12. Tikrai, kad tu paėmėjai skirtingų diametrų, tai mes išbandysim. Bandysim, ir... tai bus tada aiškiau, žinai, čia pasidalinsim už tais dalykis, tiek žvejybos daugiau bendros. Aš dar pintuką pasiėmiau valą. Tačiau irgi, upiai. Jo, išbandysim upiai. Ne, kolmikas, vintekas. Irgi yra rytė su poro būgnelių, tai tiesiog ant vieno monas, ant kito bus šitas. Nu. Gerai. Išbandysim. Du, net matau vienas storesnis. Reikia. Nu gerai, nuskirvytėje ne kokiai bus ar strauniai upiai vienetukas, o ežerui tai 0,6, kad čia parakės bus labai gerai. Taip. Dabar aš, kad aš paėmiau kitokią. Irgi tą paėmiau feeder. Šiaip buvau užsisakęs realiai specialiai valą. Perkalbėjau biškį. Mačui. Tu ir perkalbėjai, bet ir netėjo. Tai, nu ką, žinau, bandysim tą patį ir plūdėjai. Nu, ką darysi? Netėjo. Nu, šitą valą. Čia visai iš kitos serijos valas, bet tai šį daugiau naudoju. Žiemai, seliavai, sistemą grįžti. Ir taip jau gavosi, matai, jau gyvenime būna, ne? 5 metus gal naudojo, dabar gaunasi, kad tampa mūsų rėmėjo kolmukas. Nu, tai aš labai apsidžiaugiau, nes kas liečia valus, tai tikrai geri valai ir čia net kalbos nėra. Drąsiai gali pirkti ir čia jau išbandyti dalykai. Tai net ne tik valai, aš pavyzdžiui naudojau. Mazgus šitas valas kaip laiko kosmosus. Ir būtent šitas valas. Prieš kelis tikrai. Metus ir evo, aš tas pačias naudojau ir krepšius šiaip. Nu, ta prasme, geros prekės tikrai, jos laiko kokybiškai. Toliau, ką čia dar? Čia va kažkoks vailas. Šitą jau man, ai ne, šitą jau man kestas įsiūlė. Nu, tai pažiūrėsim. Čia pabandysiu ant mačo aš jau įsigėt. Bet išgyrė? Nu, jis išgyrė, sakė, geras, jie gerai plūdė įdėsim šitą valą. Ten, kur rodžiau tuos, kur virgis man pripaskė plūdyti, ten aš galvoju, karšio varysim kokią išvaltės. Bet čia tai noriu. Žinai, upiai plūdėjai ant leidimo lieto. Kas čia dar gero? Ai, dar va floro karbonas. Tai floro karboną, žiūrėk, turėsim 3 skirtingų, ne? Jo. 3 skirtingų bus modelių. Va. Na, va, bus labai gerai palygint. Va. Testukai. Čia bus testas geras, tai va, laidosim palygint. Viską rodysim. Pasižiūrėsim, kiek jisai, ar ten turi atmintį, ar neturi, kaip kuris geriau laiko, bus su kuo lygint. Kas čia toliau, vat kabeklis, tai čia daug mažinamas dalykas. Čia žuvė iš burnos ištraukti. Sako, aš tokių smulkmenų prisidėjau. Yra tokių žuvų, kur mėgėjos labai giliai. Ir reikia ištraukti. Karpikai gaudė, tai jis tvarkingai. Lupytė, bakštė ir viskas sėdė. O čia kuoja kokia,
karšis, tas mėgėjas biškiai įsirpti. Giliai, giliai ir toli, kaip sakoma. Toliau kas čia? Žirklučių dabar dar paėmiau. Čia gyviems masalams. Daug, vat, matot, breunų, kad greitai susikarpytų. O tokio žirklės. Tada žirklutė specialiai valui. Bet irgi ne tie, kur aš norėjau, bet čia reiks paskaityti. Čia gali būti specialiai pintam gal valui. Nes kažkada irgi padariau klaidą, kur yra specialiai pintam valui, jeigu nukerpi monkį ir viskas susikarpė. Atšimpa. Tai reikia iš pradžių paskaityti, kas yra. Čia irgi aiškus dalykas, adatėlė gyviems arba vafteriam, taip toliau, va, vafterių taigi. Praskėti su šiuo įrankiu, įdedi vafteriuką. Perėsim prie vafterių temos. Parodysim, turim, gal net po dabar parodysim. Tuoj, tada ir, va, dar. Aš dar paėmiau va tokį pintavalą, irgi. Kai Virgis, va, jisai jėmė tokį intecho, aš bandysiu va tokį. Na, žiūrėsim, kuris čia labiau. Teks ir pateks. Tai gerai, nes žiūrėsim kartu, tai. Aš su vienu, tu su kitu ir bus jo daug maš aišku. Kuriam nutruks, to daugiau nepirks. Čia dėžutė gyviems. Galima naudoti, žiūrėkit, iš dviejų pusių. Yra du skyriai. Tai čia, jeigu tai susididam, kad, nu, vieną, jeigu naudojam ten kokį tik tai penką, susidėjom, užsidarėm, yra skilutės. O čia, jeigu naudojam dviejų skirtingų rūšių, tai galim susidėti, kaip, pavyzdžiui, matilį žiemą ir dar kažką. Nu, ir vasarai tinka, užsidengiam. Tokia, va. Nedidelė, tinkanti keliems gyvenimo atvejams. Ką? Geriam arbatos. Ai, palauk, reikia pažiūrėti pagal sąrašą, ką Edva. Valų irgi pasiėmės. Šiame sąrašą pasidarė. Yra ir pas Edvardą valai 2. Nu, tai gerai. Pažiūrim, ką ten Edvardas. Nu, papasakok, Edvardai. Papasakok dabar jisai. Taip, taip, vyrai. Aš irgi pasiėmiau krūvą valų. Nes krūva ryčių reikia susisukti. Ir ką, šiemet gaudysiu ir bandysiu intecho valą 4 gėjų. Ir būtent žvejoju 4 gėjų, nes aš manau, kad 4 gėjų yra vienas iš stipresnių ir, kaip sakant, labiau atlaikantis visokius brūžinimus į brovkį ir panašiai poveikius, kaip sakant. Tai va, kaip gamintojas sako, kad vat būtent šitas valas, First Bride'as, jis yra skirtas tiek feederiui, tiek spinningui, tai iš karto grėbiau šitą valą. Jis yra ryškus, bet manau, čia neįtakoja labai jau kebimam ir panašiai. Kaip sakant, būsim spalvoti. Tai va, pasiėmiau 2 storių, vienas bus susuksiu galbūt stovinčiam vandeniu ir mažesniem upėm, kitas bus tolimiem metimam ir rimtesniem rytėm. Dar porą valų pasiėmiau tojo turnamento, jis truputį yra brangesnis, bet labai ploni šitie valai. Čia yra 0,10, 0,104, 0,11 ir galvoju šitą būtent susisukti ant spinningo rytės. O šitą matysiu, kur sugalvosiu susukti. Toliau šok lyderis, tai yra fluorokarbonas ir ginteho. Ir mes jį bandysim tiek spinningui pavadėliam ir šok lyderiui, kai norėsim mesti tolimą atstumą, galbūt reikės atkarpos fluorokarbono. Ir iš kolmiko pavadėlinį valą pasiėmiau, kol kas dabar tekstrymą pasiėmiau, bet ten yra mimetikas, dar yra kelių rūšių, tai tikrai ir ką bandyt. Ir kiek girdėjau, atsiliepimai labai geri pavadėlių kolmiko. Ir ką, bandysim dabar porą diametrų, jeigu viskas bus super, pasiimsim daugiau. Šeryklos. Tai upinės šeryklos. Ir upinės šeryklos yra, kurios dažniausiai ir greičiausiai išeina. Tai yra dažniausiai nutrūksta, nes tai yra svoriai. Kažkas tai užsipainioja arba už brovkės užkliūdo, nes upės turi daug brovkių ir panašiai. Tai dažniausiai prarandamas dalykas upinė šeryklą. Tai šiame taip pat pildaus. Yra dideli, mažesni. Su karpeliais, be karpelių, nu žodžiu, visokių. Tai Lucky Tackle turi tikrai didelį asortimentą būtent šitokių šeryklų. Ir tikrai jos man labai patinka ir naudosiu šiais metais.
Kadangi mane pernai metais užkabino feederis, tai pasiėmiau kelias šerklėlės, nes vis tiek reiks važiuoti prie upės, prie kompanijos, tai šias šerklėlės rasit pas Kestą, Lucky Tackle parduotuviai internetiniai. Na, dar biškį ir kabliukų pasiėmiau, kadangi jau tas feederis. Išbandytų, jau Edvardo, Edvardas atrinkė. Jau, rekomendacijos Edvardo, jis man jau pasakė, kuriuos imtai. Žodžiu, pasiėmiau, turėsiu, rekomenduoju. Čia ir karpį mačiau, ne, baimį? Jo, ir karpiukam. Feeder Extreme, kaip jis vadin? Jo, bet čia tokie matosi, tokios, matai ir metalas koks. Nu, su užkarpėlėm, aišku, jau varžybose nelabai, tie, kuriuose. Tie, kur, pavyzdžiui, Kaizu Feeder, tai aš juos naudoju, visi, kas mūsų žiūrit, mūsų laidą žiūrit, tai naudoju ir šitam dropshotui, ir ešeriui, bet didesnį numerį. Taip. Šeštą, aštuntą. O Edvai labai jie pasiteisino, va, karšio. Gerai jisai gaudė. Nu, bet mes jau gaudėm pernai skirvyti, pažiūrėjau, kuo puikiausiai labai viskas. Gerai, labai gerai sekasi viskas, tikrai gerai laiko žuvį. Šitas kablys, tas linkis, man irgi patinka ir geras. O taip, kabliukai, jūs teisūs vyrai. Iš pernais metais pragaudytus šitais kabliukais ir darau irgi papildymą didžiulių vajų. Tai tikrai fantastika 14 dydžio, tikrai geras variantas, toksai linam, vat, 10 dydžio tikrai ištraukiu be problemų. Ir va, pasipildžiau. Daugiau informacijos apie kabliukus, aš esu vienoj laidoj tikrai išnekėjęs, linų laida berods. Na, įdėsiu nurodėlį, jinai čia išlys. Galite pasižiūrėti, pasakoju ne tik apie šios kabliukus gurzos, bet ir apie kitus. Tai kam įdomu, galite pasispausti nurodėlę ir pažiūrėti. O ką, vyriokai, ten, kiek žinau, dar turit gavę kažkokių tai pop-upų, kažkokių ten amplaukų sistemų skanių dalykėlių, tai gal papasakosit kažką, tai pakvepinsit. Ką mes turim prie kavos? Nu, gal ne prie kavos, bet skamba tai taip kaip prie kavos, orange šokolad. Vafteriukai, kolmiko. Pasiėmėm pabandymą. Sunkiai mes jūs gavom, bet va, Virgis parvežė iš parados. Žiūrėk, kvepia tai. Čia pats valgytum. Neperduosi to kvapą, bet gerai, kad į parodą nuvažiavę, ne? Realiai jų dar net ne, ta prasme, mes net nebandėme. Šiek dar yra, šitas yra prašymas. Yra, jo, vis aš kiekvienam, kažkada mečiau jau storiukus. O, va, geras, pažiūrėkit. Yra sudėtis. O čia, nu va, kas klaus, tai iš ko ten jie padaryti? Tai vat viskas parašyta, proteinas, grasi, karbonato, fibre, gras. Viskas surašyta, jo. Ir jie balų kiek, ir visas sudėtis yra. Ir čia kaip gražiai, žiūrėk, uždegto. Dengtelis padaryti. Gerai, pasiėmiau, sakykim, tas, kas man atrodo įnamiausia, o kaip bus, viską parodysim. Nes praeitais metais, nu, čia nėra didelė paslaptis, su Mivardi dirbama, ne, net tarėm boilių. Jo, man boilį kažkaip Mivardi nepasiteisino, tai, sakykim, viena meškerėje gaudau su įprastais, su kuriais žinau tiksliai, kad pagausiu, ir šonė Mivardi stovė, ir aš... Ir čia dar nereiškia, kad ir kieps ar šitų, bet pabandyti. Negaliu nieko skaiti ir dėl tų Mivardi kitam telkinį su jais gaudė. Kitam pagavo Simas, pavyzdžiui, jisai gaudė ir kuo puikiausiai. Ir mes, sakėm, atiduosim jam savo boilius, nes jam kimba ant jų tikrai. Ir čia vat, irgi nereikia. Nuo kiekvieno vandens telkinio. Daug kas ir padaro didelę klaidą, kad, pavyzdžiui, ir jaukai. Jaukai buvo tikrai neblogi, bet, pavyzdžiui, vienas jaukas vienam telkinį veikia, kitam ne, ir nereikia sakyti, ai, ten šūdas, ten blogas, ten negeras. Nu, kitam telkinį jisai gali veikti, va čia irgi didelė klaida, ir nereikia nurašinėti visko labai greitai. Kurie jaukai tikrai labai gerai sudirbo. Gerai. Mes dar laukiam jaukų šiais metais, ir dar šiaip, va dabar žiūriu dar sąrašo, dar bus ir kolmiko papildymas, tai nežinau, ar antram boksingą darysim. Bet manau, gal padarysim trumpą, nes negavom dar, užsisakėm, čia taip gavosi pavėluotai. Pareina mum kostiumai prie nuvėjo nuo Lietaus, toliau dar pareis biški dubenėlių keletas, nes neturėjo. Meškerių dėklas. Meškerių dėklą dar užsisakėm, plūdžių, nu, tai va, taip kažkaip gavosi, švienelių, švieselių, adatėlių, tokių dar smulkmenėlių. Nu, taip gavosi, kad
kažkaip nesusikalbėjo. Dar kai kurių prekių net neturėjo, kai buvom parodoje, jie tik tai, vat, kaip ir vafteriukus, jie tik tai pasileidžia tuos dalykus, vat, ir metod fideriui, ir šeriklėlės, viskas, adatėlės, viskas nauja. Naujas katalogas išėjo, tai vat, dar aš irgi jau užsisakiau skėtį, markerį valo, nu, daug tokių dalykų. Tai va, ką jie ten sakė, kai šnekėjo. Tai tik šiais metais pasileidžia riaukus ir bus ir peletės, bus visokių naujienų. Aš mačiau naują jų šitą katalogą. Taip, tai sakau. Tai ten ir jaukų, ta prasme, nu, bazė jie normaliai daro. Kabliukų jie dar ten visokių labai įdomių jį turi. Nu, tikrai dar bus daug visko, visko, visko ir mes visų šituo dalykų neapsistosim. Tai ką dar duodam žodį Edvai, nes jisai, matau, prisijėmęs čia dar tam tikrų dalykėlių, kaip feeder armai, dėžučių, štangų meškirėm, tai gal jisai apie tai daugiau papasakos, o mes šį kartą atsisveikinam, einam, susipakuojam ir jau turbūt susitiksim žvejybose. Jau ruošimės žvejybai. Aš žiauriai noriu, žinai, reikia bandyti naujas prekes. Gerai, ačiū uždėmesi, tada reikia. Jo, pasiėmiau šio štangų visokių. Tai pasiėmiau feeder armą, nes, kaip žinot, aš žvejoju nuo platformos, tai kaipgi daiktų skirtų platformai. Aš, kaip matot, jau naudotas daiktas, nes jau buvau žvejyboje ir bandžiau. Tai pirmi įspūdžiai tokie, kad labai patiko va šitie priveržimai. Jie yra tikrai dideli palyginus, nes prieš tai feeder armą, kur turėjau, buvo mažiukai. Ir kol atsuki, tai tikrai jau pirštai paskausta. Kai reikia žvejybos metu nuleisti, va, tarkim, feeder armą, tai šitą vietą atsukti. O, čia viskas labai lengva. Ir čia yra ilgas feeder armas, jisai prasilgina. Yra dar dviejų rūšių, kurie yra trumpas ir yra su papildoma koja dar. Ir dar kas patiko, va, galima va, šitą aukštį reguliuoti, galima išimti. Čia galima galbūt kažkokį dar pirkti ilgesnį įdėti. Nu, va, kad šitą vietą galima keisti padėti, vat, vat tas man labai patiko. Tai, o dėl tvirtumo, tai tikrai jisai nekliba ir kvadratinė forma neleidžia judėti taip. Jis jau taip nejudės. Tai va, labai super, esu labai patenkintas šituo daikčiukų kolmiko. Ir ką, dar vienas dalykas, tai meškerėm laikiklis, kurisai tvirtinasi kaip atskirai arba atskirai meškeriai. Galima nusipirkti kelis juos susidėt ir kokius tris kotus vat, susidėt kaip atsarginės meškeris. Tai kol kas pasiėmiau vieną pabandymui, kaip jis atrodo, čia vat, tas įsijama. Jeigu, pavyzdžiui, stambesnis kotas, šitą išėmė, arba vandens pribėga, čia nu, patogu išvalyti viską. Ir vat, jis yra guminis šitas. Ir irgi vat, reguliuojasi kampas, galima kaip nori vat, kampą pareguliuoti, užsukimas irgi labai stambus. Tai va, čia yra 36 kojai, dar yra įvorės, liktai 30 kojai. Tai va, labai, labai liuks šitas daiktas, tai tikrai vat, fantastika. Jau irgi bandžiau, liuks, dar bent porą pasimčiau, būtų trim meškeriem. Nu, matysiu ją ateitį, gal visą stovą pasimsiu meškerėm. Nu ką, apžiūrėjom, vyrai jau apsisveikino, tai beliko man atsisveikinti su jomis. Tai dar norėčiau pasakyti, kad visus šios gėri, šitą meškerės rytes, viską ką rodėm, galite rasti pratuvėje luckytackle.eu, ten viską va tai rasite, galite užsisakyti ir ruoštis naujam sezonui, kuris realiai jau pradeda įsibėgėti, laukia atšyla, vis smagiau ir smagiau. O su naujais daiktais vis yra dar smagiau važiuoti, žvejoti, juos bandyti, testuoti. Tai ką ir mes darysime, viską parodysime, pliusus, minusus, lūšmeškerėje parodysim. Tai va, pagausim žuvies, kaip sakant, viskas gerai dirbs, tai irgi testuosim kartu. Tai ką? Nei žvino, nei uodegos. Susitiksim prie vandens. Jau yra keletas video nufilmuota. Kaip sakiau, jau kažkas buvo naudota. Ir laukite video. Ir ką? Nei žvino, nei uodegos dar kartą. Ate!
prenumeruojam kanalą ir iki kitų susitikimų.